Nu, einam, radom aikštelę, pasistatę. Nu, reistų jėfą, jeigu taim, bet negalim mėguoti, negalim laužą kurias, negalim nieko. Darbės ir policija, bet bandysim pamėguoti, kur nors ramiai vietoj. Pasistatė mašiną, aikštelė tokį dabarį. Vaikščiasim, pažiūrėsim, ką rasim. Vietą. Vėsim tą uolą kažkokias. Bandysim rasti vietą mėguojimą kokį. Tai va, pradedam dienikę. Vakaras jau, 4 dienai. Oras tai superinės. Kalvikės gražios, avis. Tas kalniuk šioks neblokš jau. Užsipės ir aš nežinau, ar aš lipsiu jį, ne. Gal rytoj pareinant užlipsiu. Ne tikslas mano jisai tas kalnas. Na, tikslas yra tik tai pasivaikščioti, permiegoti, pažiūrėti, kaip wild kempingas atrodo. Net, nu, aš pamiegojau, bet vienu žodžiu einu, žiūrėsiu. Negalvau, kad tiek žmonių bus. Oi, oi. Žmonių tai labai daug. Bet neblogas šitoks tarpeklis. Iškuosim čikį. Gal ten kur ant kalniuką. Gražus toks tarpeklis. Smagus kelius pasivaikščioti. Nusukau nuo keliuką, čia į viršų toks palėpimas, kažkas įdomu. Einam, pažiūrėsim. Pamatysim. Gerika pagaliukus. Pagaliukai padėti lipti. Na, lipa. Sakiau, nevaikščiausiu patogu. Stovim, bet va, ką aš. Turėjim. Kokie vėčiukiai. Einam, pažiūrėt. Kas ten einam. Toliau. Ir ką daryti čia? Gražumėlės. Toks statumas. Dar valysim vėdą. Pažiūrėti. Užsikaroblinau viršų. Taip stačiai čia su pagaliukės nei net pat. Ten namelis. Čia tokia uola. Ten kita uola yra. Ta. Lygi labai galėtų ten mėgoti oloj. Nu, pažiūrėsim, jeigu nerasi nieko. Gerą tai. Bet čia užlipti ir ką veikia. Tylu, ramu vakare. Ne žmonių. Smagu mėlis. Nu va. Ir uolas. Eisim į vidų, pažiūrėsim, kas čia esi. Ir o paskui čia turbūt kilsim to keliukų, ieškosim. Nakvynės vietas, būtų smagu kur viršui. Apačioje tai čia daug kur mėgoti yra. Norėtų viršui kažkur mėgoti. Saulėtekį pamatyti, o kokias uolas. Na, einam į vidą, atsigersim arbatą šį. Gamtos atvėrims koks. Nu, lipam dabar į viršų. Kažkur užlipsim. Aiks, jis yra sakė lygė. Vieta gražia. Žmonių čia iš vis nėra toksai
labs, tak jausmas, jau sunkus. Niekas nevaikšta. Nu, lipam į viršą, žiūrėsim, kas bus ten. We'll be right back.